Alytaus Dainavos klubo futbolininkai surengė darželio saulutį, Bruželio grupės vaikučiams smagią futbolo treniruotę bei bendravo su mažaisiais futbolo gerbėjais. Kiek yra svarbu būtent va, tokie susitikimai su vaikais, kurie, na, matom, jog dega akis? Vis tiek smagu, kai pas mus į stadioną ateina vaikai, matom juos norinčių žaisti futbolą, parodom tam tikrus judesius, matom jų džiaugsmą, kai jie eis per įvartį ir, nu, ir tai džiugina ir smagu. Kiek iš tikrųjų pati Dainava kaip organizacija turi būtent yra svarbu, kad turėtų tą mažiausią pačią žemutinę piramidės dalį, tai yra būtent na, vaikų treniruotės? Tai vis tiek, visi vaikai auga ir vis kviečiam naujos vaikus, kad jie ateitų pavimnesni, kad kuo anksčiau pradėtų lankyti futbolą, kad kuo anksčiau išmoktų įvairiausių futbolo judesių. Ir tiesiog kviečiam visus vaikus lankyti futbolą. Na ir paskutinis klausimas, tai autotojas sakė, čia sako, nebloga treniruoti ir futbolininkam gavosi, tai kaip ir iš tikrųjų buvo nebloga. Labiausiai treniruoti, gal sakyčiau, mums buvo ne fiziškai, bet psichologiškai, nes vis tiek vaikų būrys, reikia sukontroliuoti juos visus, reikia pamokyti juos, tai tikrai buvo treniruoti ne tik vaikam, bet ir mums. Kiek svarbu yra štai tokie susitikimai vaikam su futbolo klubo žaidėjais? Na, aš manau, bet koks išėjimas į kitą aplinką pakeisti, išeiti už darželio ribų yra naudingas. O kadangi turime vienintelę tokią komandą Alytuje profesionalę, joje žaidžia iš šalių kitų, ne vien tik tai Lietuvos sportininkai, tikrai yra labai smagu ir naudinga. Tai skatina vaikų fizinį ugdymą, fizinį aktyvumą, galų gale bendravimą. Kiek laukia šios būtent treniruotės vaikučiai? Na, laukiam, kaip pasakyt, ir ilgai, ir neilgai, kaip pasakysi. Taikėmės prie Dainavos komandos tvarkaraščio, jų varžybų, na ir kadangi išliko kažkoks tai tarpelis laisvas, mūsų treneris pakvietė, tiksliau mes pasisiūlėm galbūt, ir susitikom. Sakykit, na, ar būtų noras ir ateity, štai karts nuo karto turėti tokius susitikimus ir integruotas, gal net galima sakyti, pamokas su klubo žaidėjais? Na, vėlgi, sakykim, priklauso taip, norėtųsi, bet ir kitų sporto šakų, bet, sakysim, vaikučiai paauga, jie tada galbūt atsirinks, galbūt kažkas tai pasirinks futbolą, galbūt kažkas krepšinį. Bet būti tarp profesionalių sportininkų, manau, kad yra naudinga ir smagu. Kviečiu visus sekmanį 15 valandą palaikyti mus Alytaus miesto centrinėme stadione. Visas miestas, Ino komanda, Dainava.